Vilniaus Vėtros futbolo klubas savo pasirodymą šiame A lygos sezone jau baigė. Viena pajėgiausių Lietuvos komandų iš oficialių varžybų pašalinta dėl finansinių problemų. Nepaisant to, aistringiausi sostinės ekipos sirgaliai ir toliau išlieka ištikimi, bei surengia draugiškas rungtynes prieš savo mėgimus futbolininkus. Po pusmetį trukusios nežinomybės ir Lietuvos futbolo federacijos bausmių iškilo grėsmė ir paties klubo egzistavimui, vis dėlto vilčių sirgaliai dar nelaidoja. Šį sezoną jau kaip ir visi išsiskirstys, jau teko kalbėti su žaidėjais. Gal kitą sezoną, gal dar kitą bus klubo prikelimas. Iš mūsų pusės gal, jeigu niekas to nesims be mūsų. Na, rusai žadėjo, bet ten panašu buvo į tokie žmonės, kurie labai stengiasi, bet jiem tiesiog nesigauna. Ir per dažnai tai šito vietoj likom kvailiais. Vėtros futbolininkai džiaugiasi galimybę bendrauti su savo gerbėjais, tačiau tokios progos dėl sudėtingos situacijos tapo retenybė. Kažkaip nelabai dažnai. Gal net pirmą kartą, tai va, jų iniciatyva čia viskas vyko, nes pas mus klubė, sakau, vadovybė iš vis labai silpnai dirba. Ir su fanais nebendrauja, ir su mumis nesiskaito. Praėjusiu metu šalies vicečempionė Vėtra iki pašalinimo A lygoje žengė penktą.